Mėgstamiausias patiekalas? Per kučias? Tai silkė turbūt. Silkė. Suvalgau visas silkės. Ypač. Paprasta silkė. Turbūt silkė. Silkė. Žuvis. Silkės visi patiekalai, tai su grybais, aišku, tai geriausia daro mano mama. Silkė grybų patale. Grybai, silkė. Silkė su grybais. Mėgstu grybus, mamos mėgstu įvairias silkės pataluose. Silkė su grybais, ten su morkom, man atrodo, ar svogūnais. Silkė pataluose, aš tokia su burokėliais ten. Su bet ko padaro, ir aišku, dar skaniau būna rytojus man jos, aš nežinau. Mes patys negaudom silkės, tai... Tėvai ir seneliai valgo silkę, močiutės receptą, bet aš jas nelabai mėgstu. Kūčiukai su aguonpieniu. Aguonpienis mėgstamiausias. Kūčiukai. Kūčiukai. Kūčiukai vadinami tokie, čia nuo vaikysis gal likė. Gal tai aguonpienis ir būtų toks, nes neįsivaizduoju. Žinau, kad visada bus atveš ir tas tiesiog yra toks kozeris. Kūčiukai su aguonpieniu. Oi, kad žinokit, visi labai skanus. Mamos virtiniai su grybais. Man tai pyragėliai su grybais geriausia kitą dieną. Virtinukai su grybais. Keptos bandelės, ten su visokiais kopūstais, su grybais padarytų specialiai padaro, visi šeima labai mėgsta, labai valgom. Koldūnai su grybais. Mėgstamiausias močiutės pyragėliai su grybais. Tie pyragėliai su grybais žiauriausia, kad grybaučiau paskui visus metus. Mama kepa tą dieną grybų kotletus. Mamos iškepti grybų tokie kotletukai. Tai ten baravykų kotletai. Mėgstamiausias kūčių patiekalas yra tortas. Kugelis pas mums visą laiką. Cepelinai su varške. Mano mėgstamiausias patiekalas turbūt lazanija. Aš labai mėgstu baltą mišrainę kūčiam. O balta mišrainė, ten, kaip suprantu, ne visai atitinka kūčių standartus. Mamos gaminamas karpis, kurį jinai gamina jau eilę metų iš eilės. Žuvies iškepta keptuvėje. Šiaip mėgstu labiausiai saldumynus. Visokios mamos ruoštos mišrainės. Nu, tėtis visą laiką prašo, kad būtų kisielius visą laiką. Kepta lydeka tomatų padaže, pomidorų padaže su svogūnais, firminis. Jau mama jau visą laiką man paruošė, nes čia yra mano kūčių patiekalas. Tortas, kurį gamina močiutė. Ir nežinau, tiesiog skanus, nežinau, kaip paaiškinti, kaip susideda, reikia paragauti. Kas būna paruošę, tai ir valgom. Visko turbūt po truputį. Jeigu ir yra, tai man neišduoda, aš tik valgau. Tai visas maistas skanus, nes manau, kad atmosfera gera būna šventinė, taip kad viskas labai būna gerai.